Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime balandžio mėnesio prognozę. Kaip jau matote pagal dekoracijas, tai labai norėčiau pasveikinti visus su artėjančiam šventom Velykom. Linkiu stiprių margučių, meilės visų mūsų širdise ir malonaus laiko praleisto kartu su artimais mylimais žmonėmis. Taip pat norėčiau priminti, kad tiek kovo mėnesį, tiek ir balandžio mėnesį mes vis dar būsime veikiami retrogradinės Veneros ir Merkurijaus. Tai kad nesikartočiau ir neįkvočiau jūsų laiko bereikalingai, tiesiog skatinu pasiklausyti kovo prognozių pradžios. Ten jūs rasite visą informaciją, kokiamis datomis tos planetos bus retrogradinės, ką geriau daryti, o ko geriau nedaryti. Na ir žinoma, kaip visada, labai noriu padėkoti Jums už įsitraukimą. Kanalas auga ir man labai malonu matyti, kad Jums prognozės yra aktualios. Po kovo mėnesio prognozės susilaukiau klausimo, kokias taro kortas naudojau. Tai šį kartą taipogi aprašyme po šio vaizdo įrašu paliksiu pavadinimus visų šiandieną naudotų taro kortų. Galbūt kažkam bus aktualu ir kažkas norėsite įsigyti. Tai berods viską pasakiau, galime keliauti į tarologinę prognozę. Vėžiai – pagrindinis įvykis vėžiams balandžio 1 savaitę. Bei vienas patarimas vėžiams apie jų balandžio mėnesį. Ir viena mėnulio žinutė vėžiams apie jų balandžio mėnesį. Vėžiukai, jums iškrito daug pabaigos kortų ir prie to paties jums iškrito naujų pradžių kortos, bet ten, kur naujos pradžios, ten, kur kortos rodančios, kad galbūt laikas išeiti iš komforto zonos, tai šalia tų kortų kažkaip vis krenta kažkokios tai baimės, nepasitikėjimas savimi, abejonės ir tos abejonės kažkokie tai trikdžiai jaučiasi pas jūs visą mėnesį. Tai arba tie trikdžiai bus susijęs su retrogradiniu Merkurijum, arba tai bus tiesiog jūsų pačių abejonės. Bet pradėkime nuo pirmosios savaitės. Ir pirmąją savaitę jums iškrenta kardų karalius, kardų dama ir lazdų 10. Šie žmonės yra tos pačios stichijos. Dažnai tokiu atveju yra parodoma pora, vyras ir moteris. Šiuo atveju tiek vyras, tiek moteris galėtų būti oro ženklo. Tai yra dvyniai, svarstyklės arba vandenis, bet nebūtinai. Kas juos abu sieja, jie abu yra labai aštraus proto, labai aštraus liežuvio. Jie sako tai, ką galvoja, jie kovoja už teisybę ir būtent komunikacija yra jų stiprioji pusė, todėl šie žmonės neretai gali dirbti dėstytojais, mokytojais, lektoriais. Taipogi, kadangi tai reprezentuoja kardų damą ir karalių, tai tie žmonės gali dirbti būtent su metalu. Virtuvės šefai, chirurgai, siuvėjai, kirpėjai, arba tiesiog jie gali dirbti komunikacijos srityje, tai gali būti tiek vertėjai, tiek teisininkai, tiek žurnalistai, viskas, kas siejasi su žodžiu komunikacija, taip. Na ir kažkaip šie žmonės bus susiję su ta jūsų lazdų 10, o lazdų 10 yra, pilnai darboholizmas. Kai jūs pasižiūrėkite, net neturite galimybės pakelti galvos, jūsų galva yra nuleista ir moteris renka visas tas gėlytes, deda savo ant nugaros, taip. Tai yra didžiulis užimtumas, didžiulis kiekis užduočių, kurios turi būti padarytos. Ir visada pagal šią kortą vienas ir tas pats patarimas – nepamiršti atsipūsti, nes po šios kortos dažnai gali sekti kažkokios tai sveikatos problemos. Jeigu ilgiau tokiam režime užsibūsite, nes tai yra tikrai nesveikas darbo krūvis. Net jeigu nedirbate, jūs galite tiesiog turėti labai daug užduočių tą savaitę. Tai nepamirškite pailsėti
Ir jeigu įmanoma, deleguokite dalį darbų kažkam kitam. Nemanykite, kad jūs esate herojai, kurie padarys visų kolegų darbus. Jeigu neįmanoma dalies darbų paskirti kolegoms, tai grįžę namo susitarkite su namiškiais, kad tą savaitę, sakykime, jums gaminti nereikėtų, tvarkytis nereikėtų, tik grįžtate ir keliaujate į lovą. Na ir aišku, galima dar bandyti pasitarti su vadovu, nuspręsti, kokie darbai yra prioritetiniai, kurie ne, kadangi jūs visų iš karto padaryti nesugebėsite. Tai va čia 2 žmonės, pavyzdžiui, gali būti jūsų dėstytojai, kurie užkraus, pavyzdžiui, jumis dideliu kiekiu namų darbų, kažkokiu tai savarankiškų užduočių, kurias jūs turėsite padaryti, arba kurių terminas jau tuoj sueis ir jūs skubate, bėgate, bandote padaryti tuos namų darbus, arba tai bus kažkokie tai jūsų kolegos galbūt, kurie neprisiims tų darbų, o galbūt kaip tik čia jums yra žinutė, kad būtent paprašykite šių 2 žmonių, jie jums kažkaip gali padėti. Galbūt tai yra, pavyzdžiui, jūsų tėtis ir mama, kurie padės kažkaip tais prižiūrėti jūsų šeimyną, jūsų vaikus būtent tą savaitę, jeigu jūs esate užimti darbe, taip. O galbūt būtent jūsų tas užimtumas bus būtent ir susijęs su šitų vyru ir moterimi, tai gali būti jūsų mama, tėtis ir galbūt pas juos kažkokios tai užduotis, jie paprašė pagalbos ir visą savaitę jūs stengiatės jiems padėti. Bet kokiu atveju kažkurioje gyvenimo srityje turėsite, didelį kiekį užduočių, taip, ir jums atrodys, kad laikas tiesiog tirpsta ir nespėjate visko padaryti. Tuomet antrąją savaitę jums vėlgi iškrenta tas pats kardų karalius, tai vėlgi tai gali būti artimas kažkoksai tai vyrukas ar savo srities profesionalas, kuris būtent dirba su komunikacija, o galbūt vėlgi kažkoksai tai jūsų dėstytojas. Šalia jo iškrenta 2 didieji arkanai, tai yra nulinis didysis arkanas kvailys ir mėnulis. Kvailys ne šiaip savo yra nulinė korta, tai rodo kažką tais nuo nulio, visiškai šviežią pradžią, bet mėnulis yra nakties korta, o kas vyksta naktį, pabunda visos mūsų baimės, abejonės, kurias mes kažkur tais giliai viduje slėpiame. Tai būtent jeigu norėsite imtis kažkokios tai naujos pradžios, rizikuoti, kadangi kvailio korta dažniausiai rodo tą riziką ekspromtu. Šiandien sugalvojote, šiandien ir nusprendėte daryti taip. Bet tas mėnulis, ta nauja pradžia jums gali iškelti kažkokias tai jūsų vaikystės traumas, taip, kažkokius tai praeities momentus, kada kažkas jumis suabejojo, dėl to jūs kažko tais nepadarėte. Ir dabar pas jūs vėl gali sukilti tos baimės, abejonės, ar man tikrai to reikia. Iš kitos pusės, jeigu tai ne naujos pradžios, kurios jūs gali bauginti, taip, galbūt, pavyzdžiui, šitas vyras jums kažką tais naujo pasiūlys, arba gali tai būti kaip tik vyrukas, kuris įvarys jums tas abejonės savimi, gali būti ir tokia situacija, kad jūs užsimanėte, o jis kažką savo šaltu protu, nesuprasdamas jūsų jausmų, visiškai neempatiškai pasakė kažką tais ir jūs suprantat, kad jums jau kaip ir baisu imtis tos naujos pradžios. Bet jeigu ne nauja pradžia, tai kvailio korta pas mus visada atsakinga už vaikus, o mėnulis pas mus atsakingas už moteriškumą ir motinystę. Tai ką mes matome? Vaiką, mamą ir kažkokį tai vyruką, kuris gali būti tėvo figūra. Tai antrąją savaitę pas jūs gali būti ir kažkokia būtent šeiminiška situacija, taip, į kurią bus įvelta visa šeima, tiek vaikas, tiek mama, tiek tėtis. Galbūt jūs sužinosite apie nėštumą, taip. O jeigu jau turite vaikų, tai gali būti ir kažkokie tai vaiko klausimai, kuriuos spręsite kartu su visa šeima. Tuomet trečią savaitę pas jūs iškrenta kardų 8. Ir kardų 8 dažniausiai yra reprezentuojamas žmogus surištas, jo kūnas surištas, jo akys užrištos, jisai negali pajudėti, jisai nieko nemato, jisai nesupranta, kas vyksta. Tai šita korta reprezentuoja trikdžius. Tie trikdžiai gali būti arba jūsų galvoje,
būtent kaip mėnulis rodė kažkokios tai jūsų baimės, vartai, kuriuos jūs patys savo užsidėjote, taip, arba tai yra kažkokie tai išoriniai dalykai, kurie jums trukdo pasiekti rezultato. Na ir nenuostabu, kadangi mes turėsime retrogradinį Merkurijų, tai pavyzdžiui, jeigu laukiate kažko, tai turėjo ateiti galbūt kažkokie dokumentai, leidimai, atsakymai būtent tuo laiku, tai jie gali užsivėlinti, kadangi per retrogradinį Merkurijų niekas nevyksta laiku. Tai yra trečią savaitę kažkoksai tai trikdis, bet atkeliauja pas jūs kardų riteris, kuris yra pats greičiausias. Jisai gali jums atnešti kažkokią tai žinią, kažkokį tą atsakymą, leidimą galbūt, kurio jūs laukiate. Ir situacija labai greitai pasikeičia iš visiškai tokios stagnacijos ir net tokio negalėjimo pajudėti į tokią labai judrę energetiką, labai kovingą energetiką ir labai greitą energetiką. Ir rezultate jums iškrenta monetų 10, o monetų 10 yra labai puikiai rezultato korta. Taip, turėjote 8, nukeliavote iki 10, tai yra kažkokia tai gyvenimo sritis, pilnai, sakykime, užsibaigė taip, jūs laukiate, gavote atsakymą ir jūsų tas tikslas, užduotis pasibaigė. Taip, tos pabaigos kortos, kaip aš jums sakiau, jums pirmąją savaitę iškrenta lazdų 10. 10 pas mus yra paskutinioji sunumeruota mažųjų arkanų korta, taip, po 10, 11 jau mes nebeturime. Tai ne tik, pavyzdžiui, šita korta gali rodyti didžiulį užimtumą, bet ir kad jau čia bus paskutinis etapas tos užduoties, taip, kada reikia įdėti didžiausią kiekį pastangų, jinai užsibaigs ir daugiau jos nebeturėsit. Čia tas pats, ateina monetų 10, vėlgi kažkoksai tai gali būti galutinis rezultatas, taip, prieš tai jūs turėjote 8, tą pasipriešinimą kažkokį, bet jūs išlaukėte ir pavyksta būtent tą užduotį pabaigti iki galo. Tai monetų 10 yra aukšti finansai bei santykiai su šeima, laikas su šeima, harmonija šeimoje. Tai yra tos dvi didžiausios vertybės šeima ir aukšti finansai. Tai jos abi krenta po šią kortą. Tai gali būti netgi finansiniai reikalai būtent šeimos, taip. Kažkoks tai bendras šeimos turtas, bendri šeimos pirkiniai, bendros šeimos kelionės, išmokos už vaikus, arba tiesiog vienetinė išmoka, bet didelė išmoka. Pas jūs gali atkeliauti trečiąją savaitę. Gali būti, pavyzdžiui, kad jūs labai laukiate tų pinigų, tų išmokų, bet nežinojate, kada jos atkeliaus. Ir trečiąją savaitę jos labai greitai ir netikėtai pasiekia jūs. Ir tokiu būdu atriša jums rankas kažką tais nusipirkti, kažkur tais nukeliauti, kažkaip papramogauti ar kažką daryti tą, ką jūs jau buvot suplanavę su tais pinigais. Taipogi šitas kardų riteris yra kovingas ir dažnai šita korta rodo, kad jeigu norite gauti savo, jums gali būti netgi teks, pavyzdžiui, taip užtikrinčiau, agresyviau, kovingiau išreikalauti savo kažko tais tai, kas jums priklauso, taip. Galbūt, pavyzdžiui, jūsų darbdavys nenori jums kažko tais išmokėti pilnai, taip. Ar draudimas kažko tais padengti. Tai jeigu jūs atstovėsite tos savo įsitikinimus, taip, ir gana stipriai pasiruošite, sakykime, išanalizuosite sutartis, kažkokius tai dokumentus, kažkokius tai kodeksus, kažkokius tai teisinius dalykus. Tai būtent tas jūsų kovingas nusiteikimas šioje situacijoje jūs gali ir privesti prie to sėkmingo monetų 10 rezultato. Tai atkreipkite ir tai dėmesį, taip. Galbūt kažkokią prekę jūs norite grąžinti, nes jinai nekokybiška, taip, jums neišlaikė tos 2 metus, o jums sako, kad grąžinti jos negalima, mes galime tik tai ją taisyti, o jūs suprantate, kad yra kažkokia tais, pavyzdžiui, didelė rizika susižaloti, ar nėra 100% garanto, kad tikrai sutaisys tą prekę, ir būtent jeigu nesutaisys, jūs galite susižaloti, taip. Tai galbūt netgi tokiu atveju jums reikės daugiau pakovoti
ir galbūt jums netgi teks pasikreipti į vartotojų teisės, tai kad išnagrinėtų šitą įvykį ir tokiu būdu jūs tada jau tikrai pasieksite savo rezultatų. Na, aš čia kaip pavyzdį pasakau, kad jūs suprastumėt, kaip jums galbūt teks pakovoti kažkur tais taip, bet jūs turėsite tada tą puikų rezultatą. Tuomet paskutinėje savaitę pas jūs vėlgi kažkokios tai dvejonės, nors ir iškrenta taurių devynetas, kuris rodo didžiulį pasitenkinimą ir ypatingai pasitenkinimą tuo, ką jūs patys padarėt, be niekieno pagalbos, taip. Dažnai taurių devynetas netgi rodo būtent šventimą, kai mes keliame taurę už tai, ką mes padarėme, kai mes atšvenčiame tą pergalę kažkokią. Taipogi tai yra pasitikėjimo savimi korta ir plekšnojimo savo per petį, kad koks aš šaunuolis, kokia aš šaunuolė, man net nereikia kitų žmonių pritarimo, aš jau pats jaučiu, kad tikrai aš pasistengiau. Bet šalia jums iškrenta labai tokios dvejopos kortos. Visų pirma, tai jums iškrenta didysis arkanas pakabintasis, o pakabintasis rodo vėlgi stagnaciją, kad jūs negalite pajudėti. Taip, kaip buvo čia, taip yra ir čia, taip. Moteris yra žemyn galva, o žmogus, būdamas žemyn galva pozicijoje, judėti į priekį negali. Jam reikia atsistoti ant savo kojų. Tai kai iškrenta šita korta, jinai jums gali rodyti, kad šiek tiek reikės palaukti, vėlgi ne taip greitai galite sulaukti rezultato, kažkokios informacijos, kažkokio tai leidimo, kurio reikėjo, taip. Vėlgi gali būti, kad teks pabūti laukimo tokiame režime. Prie to paties pakabintasis rodo tokias gyvenimo situacijas, kurioms reikia laiko, kad užsibaigtų. Pavyzdžiui, 9 mėnesius yra išnešiojamas vaikelis. 4 arba jau šiais laikais 3 metus trunka bakalauro studijos, taip, 2 metų magistro studijos. Tai yra tam tikras periodas. Tai jeigu turėsite kažkokių tais tokių veiklų, kurios žinote, kada pasibaigs, tai gali būti, kad jūs tą veiklą netgi ir labai mėgausitės, taip, ir jinai jums kels pasididžiavimą, kad apskritai jūs jos ėmėtės. Bet kaip ir sakiau, jeigu tokių veiklų neturite, tai tiesiog galbūt jūs laukiate kažkokios tai svarbios informacijos, kurios dar šiek tiek reikės palaukti, greičiausiai atsakymo paskutinėje savaitę negausite. Na ir taipogi pakabintasis reprezentuoja būtent seseles, kurios rūpinasi mumis. Tai galbūt jūs turėsite prisimti tokį vaidmenį paskutinėje savaitę ir rūpintis savo artimaisiais. Galbūt kažkas peršalo, galbūt kažkas susižalojo, taip, ir jums reikės būti ta slaugytoja. O galbūt tai bus situacija, kai jūs peršalsite ir jūs kažkas slaugys. Galbūt susirgote po kažkokios šventės ir jūs reikia slaugyti, taip. O galbūt jūs džiaugsitės būtent, kad yra kam jūs paslaugyti, taip, kadangi tas taurių devynetas yra vis tiek labai maloni korta. Arba, kaip ir sakiau, tiesiog mėgausitės procesu, mėgausitės tomis studijomis, mėgausitės galbūt tų 9 mėnesių nėštumu, kažkuo taip mėgausitės, kas trunka tam tikrą periodo laiką. Bet šalia jums iškrenta kardų dvejetas, o kardų dvejetas yra baimė pasirinkti vieną iš 2 variantų, baimė suklysti. Tai toks jausmas, kad jums reikia vėlgi išeiti iš komforto zonos, pasirinkti kažkokį naują etapą, bet jūs bijote. Ir ta tematika kartojasi, taip, yra naujas kelias, bet išlenda jūsų visos baimės. Yra galimybė pakovoti ir gauti puikų rezultatą, bet kažkas jūs varžo. Yra galimybė plekšnoti savo per petį, kad aš esu šaunuolė, bet yra baisu pasirinkti tinkamą variantą kažkokį naują, dėl to jūs liekate žemyn galva toje pozicijoje, nieko nenusprendę, taip. Tai tiek 2, tiek 3, tiek 4 savaitę pas jūs galima pastebėti tą nuotaiką taip, kad jūs galbūt savimi per stipriai abejojate. Aišku, retrogradinis Merkurijus netinkamas laikas imtis kažkokių tais naujų dalykų. Daugiau informacijos galite surasti būtent kovo taro prognozių pradžioje, aš ten viską išdėstau.
Bet jūs net bijote savo mintise priimti tą sprendimą, taip, ir džiaugtis tuo savo priimtų sprendimu. Pas jūs čia net toks jausmas, jūs net bijot pagalvoti savo galvoje, susikurtą naują pradžią, taip. Tai šitaip neturėtų būti. Jūs vis tiek turite gyventi savo gyvenimą. Tai tas kardų dvejetas arba pasirinkimas tarp dviejų ir sunku išsirinkti, dėl to jūs tokioje pakabintoje pozicijoje. Ir apskritai kardų dvejetas, netgi tie sukryžiuoti 2 kardai tokioje pozicijoje taip gali rodyti, kad jūs sakote ne, arba kad jums kažkas sako ne ir jums tenka laukti, taip. Galbūt jūs kažką net atstumėte nuo savęs, kažkokio tai dalyko atsisakote, taip. Ar jūs kažkam, taip sakant, tą raudoną mygtuką, iksiuką paspaudžiate, ar jums kažkas paspaudžia. Ir galbūt jūs dėl to džiaugiatės, jūs esate patenkinti, kad, jeigu kažkas atsisakė, tai aš vėl galiu pasilikti savo komforto zoną ir man iš jos nereikia išeiti, taip. Pakabintojo iliustracijoje visas fokusas keliauja į galvą, taip, visas kraujas suplūsta į galvą. Tai šita korta kviečia jūs apmastyti, kas vyksta jūsų viduje. Jūs negalite žengti žingsnio, bet jūs galite pamastyti taip, kokios jūsų vertybės, ko jūs norite iš gyvenimo, kaip jūs jaučiatės dabar, ar jūs esate patenkinti savo gyvenimu ir jeigu nepatenkinti, tai kodėl, taip. Ir būtent jums ir patarimui mėnesio iškrito monetų valetas. Monetų valetas dažnai reprezentuoja būtent žemės stichijos vaikus, mergeles, jaučius arba ožiaragius. Ir kokie yra tie žemės stichijos vaikai? Jie yra labai žemiški, jie yra racionalūs, kiekvieną savo žingsnį pasveriantis, jie neskuba, jie žino, kad geriems dalykams reikia laiko, kad tos gerus dalykus reikia užauginti, taip kaip medelis auga, tai visiems geriems dalykams, kažkokiom tai puikiom finansiniam pradžiom, taip, sėkmingiam verslam, studijoms, viskam reikia laiko. Šitie vaikai yra labai smalsus, jie investuoja laiko ir finansų būtent į savo žinias. Tai balandžio mėnesį ir jums yra patarimas būti tokiais, tai yra turėti aiškius tikslus, juos aiškiai suformuoti, suskaldyti į mažesnius tikslus, kažkokias tai kasdienės užduotis, kurias jūs galite daryti kasdieną ir jos gali jūs ateityje privesti prie puikaus rezultato. Jūs turite nepamiršti investuoti laiko ir pinigų į naujas žinias, į studijas, į diplomus, į kvalifikacijos kėlimą. Jums labai svarbu domėtis viskuo, taip, nepamiršti, kad baigus mokyklą ar baigus universitetą negali būti, kad daugiau jūs nieko gyvenime nebesidomite, taip. Ir būtent tai yra mokinių korta, žmonių, kurie bando, žmonių, kurie dar nesijaučia stipriai savo sferoje, taip, galbūt mokosi kažko naujo, jie jaučiasi, kad jiem reikia išeiti iš komforto zonos, jų savivertė gali kristi, kadangi ne viskas jiem pasiseka, taip, mes galime klysti, tai yra normalu, kai mes mokomės, tai gali būti pas jūs tokia būsena, balandžio mėnesį, ypatingai jeigu turite kažkokias tai naujas studijas, naujus mokslus ir kaip ir sakiau, tie kardų žmonės gali būti jūsų dėstytojai, kurie jums ir ateis į pagalbą, kurie jūs mokys, kurie jums duos užduočių, bet būtent labai svarbu yra nepamiršti, kad geriems dalykams reikia daug laiko, jūs turite įdėti pastangų stabiliai ir ne 1 metus, kad gautumėte tą puikų rezultatą. Jums reikia išlaikyti smalsumą, jums reikia investuoti savo laiką ir finansus į naujas žinias ir būtent turėti kažkokių tais naujų tikslų. Na ir jūsų mėnulio žinutė balandžio mėnesiui nieko nesirinkti irgi yra pasirinkimas. Tai būtent ta situacija, kurią mes matėme paskutinėje savaitę, tas sakymas ne, tas iksiukas, taip, ir tas kabėjimas žemyn galva, buvimas
tame laikotarpyje be galimybės žengti į priekį, tai irgi yra pasirinkimas, taip. Galbūt jūs nieko nesirenkate iš šių dviejų variantų, nes jūs jaučiate, kad nei vienas, nei kitas jums netinka, taip. Nėra gyvenime, kad mes turime tik 2 variantus, taip. Jūs galite susigalvoti begalę variantų. Tai jeigu jūs dar nesuprantate, kas vyksta jūsų viduje, kaip jums realizuoti save, tai neskubėkite šokti į bet kokią valtį, taip. Visų pirma, tai pasigilinkite į save ir tuomet jau jums gali pasirodyti ir kažkokie tai variantai, kurie tikrai jūs džiugins, tenkins 100%. Tai neskubėkite pasirinkti, ne visada reikia pasirinkti. Plus per retrogradinį Merkurijų mes nieko aiškiai nematome. Ir dažnai būna, kad nieko blogo nebus, jeigu jūs kaip tik atidėsite tą pasirinkimo momentą. Ateis gegužės mėnuo ir jūs galite pamatyti, kad kažkaip viskas savaime susidėlios. Atkris jums nereikalingi variantai, taip. Atkris kažkokie tais toksiški variantai, galbūt jūsų kelyje ateis kažkokie tais puikūs variantai, kurie būtent jums tinkami ir kurie jums net į galvą nešovė. Tai vat palaukite, kai tiek Venera, tiek Merkurijus pradės eiti tiesiogiai ir ateis tas būtent jums tinkamas variantas. O iki to momento tai darykite tai, ką darėte, investuokite būtent į savo žinias. Skaityti knygas niekada nėra blogo laiko, gilinti žinias kažkur tais internete nemokamai, klausyti savo srities profesionalų irgi nėra blogo laiko. Tai jūs vis tiek turite dar begalės variantų, kaip jūs galite patenkinti savo smalsumą ir auginti savo žinių bagažą. Tai vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės balandžio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko. Komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių ir taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.